Štai kaip šaunu ekrane seniorai, o koncertų studijoje vėl jaunieji muzikantai. Šiemet Nidoje Nacionalinė moksleivių akademija surengė savo sesiją ir štai toje sesijoje susibūrė labai originalus ansamblis, tai yra pianistų kvartetas, taip, keturiese prie vieno fortepijono ir styginių bei pučiamųjų instrumentų ansamblis. Netrukus jos pastebėjo Lietuvos muzikų sąjunga ir štai sąjungos prezidentė šiemet spalio pirmąją dieną, kuri skirta Tarptautiniai muzikos dienai, jos pakvietė į Rotušę, kur vyko didysis jaunųjų muzikų paradas ir ten šis ansamblis koncertavo. Visi jauni artistai mokosi Nacionalinėje Čiurlionio menų mokykloje, dauguma jų yra tarptautinių konkursų laureatai. O šiuo metu šiam kolektyvui aukti, jam tobulėti padeda mokytoja Gabrielė Kondrotaitė. Štai tada jie ir parengė kūrinį, kurio aš dabar kviečiu pasiklausyti. Ir klausydamėsi stebėkite, kaip prie vieno fortepiono įsitenka Gabija Maknavičiūtė, Laurina Lankutytė, Kamilė Zaveckaitė ir Augustinas Eidukonis, o aplink juos jaunieji stygininkai ir perkusininkai. Skambės Aleksandro Lavinjako Maršas Galopas.